ağaç vereyim ben. Klasika, kaip sakant. Dieva. Žaugusiukas. Turiu, išprašiau galiausiai. Prašiau. Ok, tu kai varo. Nieko čia nepadarysi. Tokia va tata lašišų žvejyba. Turiu. Labai gražiai raugosios dirba. Turiu. Nevaryk. Prašau. Viskas dėl šitų akimirkų. Paėmė gražiai raugosiuką. Taip, lygiai metras 2 centimetrai. Koks čia aparatas? Žiūrėkit, koks čia aparatas. A, čia taip ar. Kažkas ne. Oi, gražus toksai, žinai. Ką šiandien žvejyboj turim naują žveją, naują iškeptą, taip? Kokia žuvį mes čia šiandien mėgina pagauti? Turiu. Nu tu faktiškai teisus, 90. Nepanikuok. Paėmė ir ne? O, kaip jis metas. Au. Eik tu, man. Dėjim penkienė, kokie.